Sveiki draugai, startuojame su live'u apie stogus, esu Eugenijus Mačiukas ir šiandien aš jums su jumis bendrausiu, atsakinėsiu jūsų klausimus. Mes mūsų, kaip ir visą laiką, kaip ir kiekvieną sekmadienį, aš įsijungsiu save, kad matyčiau, kaip ir kiekvieną sekmadienį, 21 valandą darau live'ą ir viskas susijęs, kaip sakant, su jumis. Čia žiūriu, gal kamera per aukštai pakelta, ai nieko. Gal reikia pakoreguoti. Taigi, kaip ir kiekvieną sekmadienį, atsakinėju į klausimus apie stogus, stogo dangas, stogo konstrukcijas. Kiek man leidžia žinios apie konstrukcijas. Apie stogo dangas esu tvirtesnis negu su stogo konstrukcijom. Bet dėka jūsų, kaip sakant, viskas yra gerai. O, iš karto klausimai. Labas Justinai, labas Mindaugai, miestri. Tomašauskas Tomas, sveikas, ką manai apie Struga firmos Lietuvos sistemą? Gerai, trumpai atsakysiu, Tomai, nu, nenoriu komentuoti konkurentų produkcijos, nei blogo, nei gero, nenoriu šnekėti. Aš prekiauju Galeko Lietuvos nuvedimo sistemą, kuri yra... Kaip čia pasakius, aš manau, kad jinai yra geriausios kokybės. Įmesiu nuorodą savo lietaus sistemos, stogų dangos, apvalus metaliniai lietvamžiai. Dėl unikalios formos jinai yra aš manau, kad geriausia, dėl to, kad neleidžia vandeniui peršokti. Jinai yra riesta į vidų, ne į išorę. Tai taip, dar trumpai dabar, labas Audriau, labas, oi, čia kiek jūsų daug, visi pasijungė, su malonu. Žodžiu taip, šiandien iš tikrųjų aš biškį peršalęs su tais kondicionieriais, susišaldžiau, tai gerai koldrekso įkalęs ir kavą gurkšnoju, kad būtų energijos. Ir jeigu kas nors kokiaip jau ten pradėsiu čiaudėti, tai jungsiu reklamą. Žodžiu, kol apsitvarkysiu ir vėl grįšiu į eterį, tai nenustepkit. Dabar, kas yra labai svarbu? Kas yra pirmą kartą šitą pasijungę laivą? Žinokit, kad ne visus klausimus, ne visus komentarus man parodo. Tuo įjungsiu, kad jie matytųsi. Jeigu jūs čia va matote, palauk, kaip reikia sakyti, šitą pusę, jo, šitoj pusėje, jeigu jūs parašot komentarą ir matote, kad jisai pas mane ekrane nepasirodė, nes šičia, kai dešinėje pusėje ekrane yra jūsų komentarai. Ir jeigu, labas Mindaugai, jeigu jūsų komentaro man neparodo, aš nežinau kodėl. Nežinau kodėl, bet kartais jo neparodo. Tai žinok, tada rašykite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, iš kurio aš transliuoju. Ir aš tada perskaitęs ją, kas kažkiek tai laiko vis patikrinsiu tą žinutės. Ir atsakysiu jums. Jeigu nespėsiu, aš jums atrašysiu asmeniškai. Tai va. Labas Daivarai. Net karšta pasidarė man. Ar čia nuo kavos, ar čia nuo įtampos įdomu, nes iš to. Gerai, dabar taip, ką aš dar norėjau pasakyti, ai, labas Justinai, gal iš karto einam prie klausimų, iš tikrųjų laivas ir yra visa esmė laivo, tai yra jūsų klausimai, kol klausimai yra, tol aš darysiu šitą laivą, kol jo nėra, žinot ką, aš prasidarysiu langą, nes man čia karšta. Gerai. Viskas, pasijungia mikrofoną. Tai va, viskas, visa esmė yra klausimai. Mūsų bendravimas. Čia aš esu pasirašęs temų, kas įvyko per šią savaitę, ko manęs klausinėjo, kas gali būti jums irgi įdomu. Esu pasirašęs tas temas. Ir jas aš paliesiu, jeigu nebus klausimų. Bet visa pirmenybė yra jums. Žiūrintiems dabartinę tiesioginę transliaciją. Dar vienas svarbus momentas, matau Tomo klausimą ir apie prizus, Laura, va, kaip tik aš apie prizus ir norėjau su jumis pasišnekėti. Kaip ir kiekvieną dabar laivą, pasidalinkite ir paspauskite
patinka ir viskas. Pasidalinti ir patinka. Nu, arba širdutė. Ir, nežinau, bet koks kitas veidukas, šitie du dalykai ir aš padovanoju Tyvek piniginę. Jis yra speciali iš Tyvek medžiagos padaryta. Ir Tyvek peiliukas. Kuo jis yra ypatingas? Meistrai įvertins. Jisai yra saugus. Jame čia neįpjausit jokio piršto. O pjausit pleveliai, pjausit dėžėm, va, taip ir pjausto. Jį galima įsidėti į kišenę ir panašiai. Toksai va dalykas, manau, meistrams gali būti labai naudingas. Taigi, paspauskit patinka ir paspauskit dalintis trečiadienį. Mes, oi, čia aš prispaudžiu. O trečiadienį ištrauksim laimėtoją ir jam padovanosime kažkam tai va šitus va du prizus. Tai va, tokie va šios dienos prizai. Dabar pažiūrėsiu jūsų klausimus. Taip, Tomas rašom. Sveikas, gal ką teko girdėti apie EcoDAG šiferį? Gal taip neblunko kaip Ethernet? EcoDAG? DAG? Ne, apie Cambridge teko girdėti, apie EcoDAG neteko visiškai. Tokio, nieko negaliu pakomentuoti. Gal čia tas pats, tik tai čia pagal pavadinimą tai lenkiškas. Nežinau. Mindaugas, tavo manimo, geriau vieno aukšto ar dviejų aukštų namas, juk pliusai ir minusai. Kodėl juokiuosi, Mindaugai, šito klausimo? Dėl to, kad šią savaitę filmavau ir šitą klausimą irgi uždaviau statybo BC vadovui Sauliui, kuris stato namus pardavimui. Ir aš irgi klausiau jo, kas geriau, vieno aukšto namas ar dviejų aukštų. Nu, jisai sako, jo nuomonė buvo, kad vieno aukšto namas yra geriau, prabangiau, bet tai nereiškia, kad pigiau pastatyti. Aš drįščiau ginčytis, bet neturiu įrodymų. Manau, kad vieno aukšto namas, jeigu sklypas leidžia, yra prabangesnis dalykas. Jame nereikia montuoti laiptų, išsimeta daug tokio, kaip čia, bereikalingo ploto. Nuo temų, vėlis dar. Gerai, išsimeta daug, nu su laiptais, juk bereikalinga kvadratūra išsimeta. Ir aš pats gyvenu vieno aukšto name, gyvenau anksčiau dviejų, trijų aukštų name, tai vargas su tais laiptais, vargas su vaikais ir panašiai. Tai tokie yra niuansai, kaip sakant, su tais vieno aukšto. Manau, kad vieno aukšto namo labai brangus gaunasi stogas. Aš pasidariau savo per brangų stogą. Grybo formos, tai ten labai daug pas mane konstrukcijų, labai daug šitų dangos. Man atrodo, kai grindų yra 200 pm, stogo grybo formos gavosi ten vos ne 500 kvadratų. Aš atsimenu, man labai skaudėjo ta kvadratūra. Tai va, tokie niuansai. Vienareikšmiško atsakymo nėra ir kas pigiau. Nėra tokio padaryto tyrimo, kad su tom pačiom medžiagom vieno aukšto namas ir su tom pačiom medžiagom dviejų aukštų namas nėra. Manau, kad vis tiek turėtų būti paprastesnė statyba vieno aukšto. Ir turėtų būti pigiau. Taip, prieisim ir prie temų. Aš rinkčiausi vieno aukšto. Donatas rašo, pradėk nuo temų. Gerai, pati karščiausia šios savaitės tema buvo apie mano pasakymą, kad reikia prapjauti kraigę difuzinę plėvelę. Nu čia šitas sakinys yra išimtas iš konteksto ir čia su stogdengių grupėje vyko tokie, nu kaip ne diskusija, bet tokių buvo karštų pareiškimų. Taigi dabar aš patikslinsiu, ką aš turėjau omeny sakydamas prapjovimą kraigę difuzinės plėvelės, kai stogas yra apšiltintas. Pradėkime nuo to. Visų pirma, pagal taisyklės, difuzinė plėvelė kraigė neturi būti prapjauta. Tai pagal visas taisyklės. Bet ir pagal visas taisyklės garo izoliacija turi būti idealiai sandari, idealiai užklijuota, kad nepatektų jokia drėgmė. Susidūrėm su tokiom situacijom dar šią žiemą, ypatingai kai būdavo atliekami šlapi darbai, tinkavimas, glaistimas ir panašiai. Ir paaiškėdavo, kas jau per vėlai paaiškėdavo, kaip būdavo padaryta vidaus apdaila,
kai neįmanoma pataisyti garo izoliacinės plėvelės, kad jinai yra nesandari ir drėgmė labai didžiuliais kiekiais patenka į vatą. Jeigu taip oficialiai šnekėti, tai tada sakyčiau taip, reikia lupti vidaus apdailą, lupti garo, nulupti visą gipsą, visą elektrą, išdraskyti viską, ieškoti, kur ta garo izoliacinė plėvelė yra blogai izoliuota, kur yra plyšiai, užtaisyti ir tada nebus problemų, nes drėgmė nepateks į vatą. Tai yra toksai teisingas, valdiškas atsakymas būtų. Bet sprendžiant bėdą, sakykime taip, pagal esamą situaciją, aš tada sakau geriau prapjauti kraige plyšį, kad ta drėgmė būtų geriau ištraukiama, nes ten tos drėgmės tiek patenka, kad difuzinė plėvelė nespėja jos išgarinti, ta drėgmė kaupiasi vatoje, teka į murlotą, teka į sieną ir išteka net ten palei pamatą už putplasčio. Tai yra baisu. Aišku, čia yra namai, kai yra daromi B klasės, kai dar nėra šito reikalavimo A klasė. Kai yra A klasės reikalavimas su sandarumo testu, automatiškai visa bėda išsisprendžia, kadangi padaromas testas surandamos bėdos sandarumo ir tada kraigas jau gali būti neprapjautas. Bet jeigu jau sprendžiama problema su drėgme ir kraigas prapjaunamas, būtinai turi būti kraige ant stogo dangos sumontuota kokybiška speciali tarpinė, kuri leistų drėgmei išeiti, o vandeniui neleistų būti pripustytam į vatą. Nes čia irgi, jeigu prapjausi, o kraigas liks atviras, tai į ten pateks vanduo ir, nu ką, tikės tiesiai į vatą. Tai čia irgi nieko neišspręsime. Taigi, vat, tik tai tokiais atvejais aš rekomenduoju prapjauti kraigę plėvelę. Tokia buvo labai karšta šita diskusija. Kokia diskusija ten tokia? Pareiškimai. Ir šitą aš taip ir va taip suformulavau. Tokia graži spintelė nauja. Bet pastebėjo. Pastebėjo, jo, nauja spintelė. Audriui reiktų. Rolandas, labas. Taip, Artūrai, laikas būtų kažką laimėti. Paspausk patinka ir paspausk dalintis, galbūt ir laimėsi. Labas, Valdai. Čia Sauliaus Vepšto klausė. Jo, Laura, klausiau Sauliaus Vepšto. Ringauduose stato namus. Aš jį filmuoju. Ir šiaip tai buvo labai įdomi dar savaitė, kad va, pavyzdžiui, mes padarėme tokias barterius, mainybas su plėvelėmis. Aš juos filmuoju, jie man plėvelė ant langų, nes čia taip prikaitina šitą kambarį, žinokit. Taip prikaitina, aš čia užtraukęs užuolaidas, kad čia buvo neįmanoma būti. Buvo neįmanoma būti. Ja, gerai pasakiau. Tai va tokio, ale, išsivažiavau. 134 žmonės žiūri. Aš trumpai. Paspauskit patinka ir dalintis, kažkam iš jūsų padovanosiu šitą saugų peilį, Tyvek piniginė ir parodau, kaip peilis pjauna. Jį galima kišti ten į, tik ne užpakalį, tik į piniginę ir, kodėl aš toks pošlas? Ir, va, persipjauna labai lengvai. Šitoksai peiliukas, čia keičiami peiliukai, aš jiems pošlas kažkoks. Ir, atsiprašau, tai vat tokie va reikalai. Iš tikrųjų labai kokybiškas peiliukas, labai, jisai čia dar toksai vat yra smailumas, kad pavyzdžiui kažką atkabinti, atplėšti. Žiūriu, kažkoks aš raudonas. Gerai, einam toliau. Tomo, geras klausimas. Koks yra latako rekomenduojamas aukštis nuo šiferio krašto iki latako, kad neperšoktų vanduo per liūtį? Geras klausimas, papaišysiu. Dar ką noriu pasakyti per šitą liūtį, čia kaip už vakar buvo ar vakar, taip gerai kalė, tai kad aš jaučiu. Taigi, paspauskit patinka ir dalintis ir kažkam trečiadienį padovanosiu šitus prizus, pamiršau pasakyti šitą. Dabar pajungsiu kamerą ir parodysiu, kokiam aukštyje reikia kabinti lataką. Kamera. Opa, yra. Gerai. Dabar mes turime stogo kraštas ir čia yra latakas.
Čia nepaišau, nu, sakykime, va, čia makaronas ir grebėstai. Ir čia yra šiferis. Žiūrėkit, kaip gražiai nusipaišė. Dabar, kas yra svarbu, čia yra latakas, nuvedat, uždedat liniuotę nuo to, nu čia, kad ne latakas, šiferio kraštas, kadangi vanduo tiekės per čia, nuvedat punktyrą, liniuotę uždedat. Ir va šitas atstumas, va štai šitas atstumas, žemiausias turi būti 2, nu 3 centimetrai. Šitas. Vienam krašte gali būti prisiliesti prie šito punktyro, ne aukščiau. Kitam krašte gali būti žemiausiai 2-3 cm. Gali būti ir 2 cm. Nėra ko labai daryti didžiulių nuolydžių, nes jie negražiai paskui atrodo. Pavyzdžiui, pas mane. Aš matau tos nuolydžius. Tai va, toksai būtų mano atsakymas Tomui. Tai kokie blokeliai geriau, Lukas rašo. Daug kalba visi apie dujų silikatą, bet pravažiavus daugumą matau statomus iš keramikos. Na gerai, aš nesu statybininkas, kad galėčiau, nestatau namų nuo pamatų. Manau, kad kiekviena medžiaga yra gera, ir silikatas, ir šitas ir molis, ir fibro, tie keramzitiniai blokeliai, ir panašiai, ir panašiai. Tai negaliu atsakyti. Manau, kad reikia žiūrėti pagal projektą. Mano namas, aišku, iš silikatinių, kitas sakys, kad čia nieko gero, o sakys, kad galbūt geriau molis. Žinau, kad molis yra tam tvirtesnis, atlaiko didesnės apkrovas, bet jisai nebus toksai. Ne, žodžiu, aš manau, kad iš viso, jeigu dabar savo statyčiausi namą, tai dabar iš polistirolio į vidų pripiltas betono. Aš statyčiausi iš tos va medžiagos. Tai tikrai būtų lengviausia suformuoti sandarumą. O toliau visos kitos medžiagas reikia žiūrėti pagal situaciją, pagal tai, kaip architektas supaišė, nes ten slidus reikalas. Neatsakysiu. Toliau žiūrim. Andrius važiuoja. Ką daryti, jei stogas važiuoja? Andriau, jeigu sekmadienį vakarą jau važiuoja stogas, tai kas bus pirmadienį? Ne, nežinau. Gerai, Audrius, tai kad prieš darant galutinės apdailas ir šiltinimus turi būti baigti šlapi darbai, betonavimas, tinkavimas, kitokiais atvejais drėgmės surinkėjas rinkti vandenį. Jo, Audriau, viską tu teisingai sakai, bet mes konkrečius matėm atvejus, kad jie nespėjo surinkti tie drėgmės surinkėjai tos drėgmės. Net ten pelėsis būdavo įsiveisęs aplink langus. Aišku, galbūt tas drėgmės surinkėjas buvo per silpnas, bet ir iš kitos pusės. Aš jau čia kelintą laivą vis kartoju. Molekulinėme lygyje per garo izoliacinę plėvelę patenka į 200 kvadratų stogą viena stiklinė vandens. Jeigu yra 1 mm ir 1 metro plyšys garo izoliaciniai plėveliai, ten patenka kibirai vandens. Kai žmonės gyvena, džiaustos skalbinius ir panašiai. Taivikas, mano transliacijų rėmėjas, suteikė man tokios informacijos, kad aš dabar galiu džiaugiuosi, kad galiu ją su jumis dalintis. Beje, su Taivik atstovu Šarūnu mes čia filmavome pas mane namie interviu. 3 valandas, žinokit, filmavau, ar 4, žodžiu, ilgai, galva man po to buvo ištinus, jis tiek tokių dalykų man papasakojo, ir paruošiu medžiagos, aš manau, kad čia bus metams, kas savaitę dėlioti po vieną video, į savaitę vienas video, kad jums nenusibostų, tai planuoju, turbūt medžiagos bus metams, tokios profesionalios, tokios verčiančios susimastyti. Taigi, iš viso šlapi darbai, tai aišku, būtų geriau daromi sausu oru, bet ne visą laiką gyvenime taip viskas gaunasi. Namas pradedamas statyti pas mumis pavasarį, rudenį uždengiamas stogas ir paskui, ką mes dar turime, žiemą daromi vidaus apdailos darbai ir kurie ir parodo visas stoge esančias problemas. Sveiki, Pauliau Vytautai.
pasižiūriu, ar yra atėję žinučių. Žinučių. Ai, dabar trumpai. Čia šiaip įmėsiu biškį savo reklamos. Aš turiu savo asmeninį YouTube kanalą, ten šneku apie verslą, filmavimus, marketingus, beje, aš užsiemu tokiais ir filmavimais, kuriu video turinį. Apie tai šiandien nešnekėsiu. Tai video turinį Facebook puslapiams. Tai va čia tas puslapis, galit užėti pažiūrėti, ką aš ten prifilmavęs, ką papasakojęs. Taip, Valdas klausia, ką galėtum pasakyti apie skardą, kuri dengta yra pukeliu, arba ta, pliusai ir minusai, kaip manote. Jinai daugiau skirta pramoniai. Žinau, yra rūkė. Ir man atrodo, dar kiti gamintojai irgi daro tokią dangą, metalinę dangą, kuri iš vidaus yra pukelis. Ir jisai sulaiko, turi sulaikyti kondensatą, kad jisai nelašėtų. Ir yra tokia legenda, kad atsit po tokią stogo dangą difuzinės plėvelės nereikia. Gal po pramonės ten, kur laikomi traktoriai, ir galbūt ir nereikia. Ten tikrai gerai ventiliuojasi, bet vat taivė, kad stovas papasakojo man istoriją. Ačiū Šarūnai, jeigu žiūri. Tai va, papasakojo tokią istoriją, kad buvo taip uždengtas gyvenamas namas su šalta palėpė, su šita va skarda ir pukeliu, ir nebuvo sudėtas sumontuota difuzinė plėvelė. Ir vis tiek nuo kondensato nesugebėjo tas pukelis jo sulaikyti ir kondensatas baisiai lašėjo, teko stogą keisti. Tokia yra istorija ir mano patarimas vis tiek montuoti, jeigu tai yra gyvenamas namas, nepasitikėti vien tik tai tuo pukeliu. Toks mano atsakymas. Ir po kiekvieno mano atsakymo aš visakau toks mano atsakymas. Toliau Albertas klausia. Kaip siūlytum apdirbti kamino apačią, užsakinėti skardą, kad išlankstytų kokį sijoną, ar yra kokia speciali medžiaga, danga, bus skarda čerpinis profilis? Jo, Albertai, geras klausimas. Yra tų vakafleksų, yra tų sandarinimo medžiagų. Jos yra geros, bet laikas parodė, kad jos vis dėlto po 5-7 metus prakiūra. Vis tiek jos prakiūra, dėl to siūlau užsisakyti ant viršaus skardos lankstinius, kad būtų padarytas tas ir uždengtas. Idealiausias atvejis tai, kai kaminas yra apklijuotas šitom izoliacinėm juostom ir dar ant viršaus uždėtas skardos lankstinys, kuris apsaugotų jas nuo tiesioginio lietaus, saulės, ledo ir panašių tokių dalykų. Tai vien jais pasitikėti dėja negalima. Ir aš labai, man labai liūdna, kad nėra sukurta standartinių medžiagų, aš vis dairausi, kad būtų sukurta standartinių kamino sijonų, kažkokių medžiagų apklievai ir pamiršai visam gyvenimui. Deja, yra viskas 5-7 metams ir dar laikas parodė, kad jie vis tiek prakiūra. O tas kamino sijonas tai toksai hemorojus, jį ten reikia gerai mokėti padaryti. Taip, Justinas klausia, ar verta tepti medieną stogo antiseptikum? Manau, kad neverta. Jau geriau, jeigu tuo antiseptiku pirkti išmirkytą vakumų, kai būna vakumų, nežinau, kaip jie ten sugrūda. Žodžiu, vat, kaip padaryta su vakuminiu būdu, padarytas impregnavimas tas visas reikalas. Tai va tokia verta. O pačiam nutepti, niekosi ten, įsigers kelis milimetrus, lietus nulis ir nuplaus. Tai manau, kad jau geriau tada net negaištam laiko. Jeigu taip, kada tai daryti? Nu, tai va čia kaip ir atsakiau, manau, kad net neverta tai daryti. Ar galima tepti jau surinkus stogo konstrukciją ar prieš statant? Tai čia kaip ir sakau, neverta, nes nuplauna lietus, kaip dėl seno stogo gegnių tepimo. Seno stogo gegnių tepimo, dar taip nesu matęs, kad seną stogą teptų antiseptikais. Nu, blogiau nebus. Kažkaip tai netepa jau jų, senų stogų jau netepa. Nežinau, bet blogiau nebus. Labas Gintarė.
Kestutis, tavo nuomonė, karkasinis ar mūrinis namas? Čia Kestuti, čia tai žiaurus klausimas. Nes karkasiniai namai čia kaip labai jautri tema. Karkasinis namas, ne, aš esu už mūrinį namą. Nors taip, karkasiniai namai padaromi gerai, visa kita, bet kažkas tai, bet jie galbūt geriau skydinis, arba ten kaip būna padarytos sienos, ten labai daug žmogaus faktoriaus yra, kur gali atsirasti klaidos tame karkasinėme name. Tai vienas dalykas. Antras dalykas yra biški problemos su vertinimu. Reikėtų dar banko pasiklausti, va, kad kaip bankai žiūri į karkasinio namo vertinimą. Nugirdau pletkus, kad kažkaip tai blogai žiūri į vertinimas. Tai va čia reikėtų dar su banku, ar jeigu ten planuojate imti paskolą, su karkasiniu namu jie kažkaip tai kreivai tai žiūri. Gerai. Šarūnas rašo. Eugenijau, ne stogo dangoje ar tame kondensato sugėrimo sluoksnė problema buvo? Problema buvo visa danga sutvirtinta varžtais kiaurai. A, atsiprašau. Aš pasakojau apie skardą, kuri padengta šitų plaukelių, tai išvada buvo ten dar kita problema, reiškia, subadė varžtais stogo dangą. Tai čia atsiprašau labai, matot, kaip po 3 valandų interviu, dar po 3 valandų interviu viskas taip biškutį susimaišo. Bet ačiū Šarūnai, kad pataisė mane. Reiškia, kaip tas skarda su plaukeliu, kaip ir geras variantas, nu bet aš vis tiek, nu, man labai būtų sunku ją pasitikėti. Ir dabar klausimas, jinai skirta, kad nebūtų difuzinė, kad atsit, nu, nereikalinga difuzinė plėvelė, nes kondensatas laikosi ant jos. Irgi tada aš paskaičiuočiau, kiek pabrangsta skarda su tais plaukeliais iš apačios ir kiek kainuoja sudėti difuzinę plėvelę ant stogo. Ar nesigaus tas pats? Čia tik tai toksai retorinis klausimas. Laura, nepamiršim mes jūsų tikrai. Nepamirš apie Audrių, tai pastoviai pagalvoju, senai buvo jisai atvažiavęs kavos išgerti. Labai, šiemet man atrodo, kad dar nebuvo, tik telefonu šnekėjom. Tai va, tokie reikalai, dar ką aš norėjau, ai, noriu jums parodyti, aš turiu e-shopą. Čia prekiauju ir žmonės perka Tyvek produkciją. Bet aš prekiauju tik tai premium klasės produktais, Tyvek Pro, Tyvek Supro, Tyvek antikondensacija, o garo izoliacinėmis plėvelėmis, apie jas aš jums labai noriu, štai ką norėjau papasakoti, čia vienas iš mano punktų. Tik tai dar pasižiūriu, ar nėra klausimų. Tuoj pasižiūriu žinutės. Kraunasi. O kava gerai veikia. Ir šiandien aš peršalęs, biški galvoju, gal įsimesiu tabletę. Ai, paskui. Gerai, žiūrim žinutės. Opa, 3 žinutės atėjo. Nu vėl, Facebookas tiek neparodė jūsų komentarų. Nu žiūrim ką. Apie garo izoliacinės plėvelės. Gerai, garo izoliacinės plėvelės. Projektuose dažnai nurodoma 200 mikronų. Garo izoliacinė plėvelė turi būti 200 mikronų. Bet pagal techninius reikalavimus, mūsų klimate, mūsų įstatymais, ten žiūrint ir viską iš tikrųjų kaip turi būti, turi būti ne 200 mikronų plėvelė, o SD vertė 20 SD20. Ką tai reiškia? SD20 tai reiškia, kad kaip čia ūkiškai paprastai paaiškinus, tai yra kaip 20 metrų garui praeiti, tai yra tas pats, kas praeiti 20 metrų. Žodžiu, reikia žiūrėti, kad garo izoliacinė plėvelė būtų SD20, o ne 200 mikronų. Ir jeigu būna parašyta 200 mikronų, tai dar nereiškia, kad jos vertė bus SD20. Tai kai jūs rinksite savo garo izoliacinę plėvelę, būtinai atkreipkite dėmesį į ne storį plėvelės, nes jinai gali būti stora, bet garą praleisti.
ta prasme, molekulinėme lygyje. Ir ir ką aš dar norėjau pasakyti. Aš jums dabar tuoj, aš pajungiu biškutį reklamą minutėj. Ir po to papasakosiu apie šitas garo izoliacinės plėvelės. Gerai, grįžom į eterį. Čiaudulys labai ėmė. Gerai, dabar matau, jeigu atsiųstume Miron, paskaitysiu jūsų komentarą. Dabar trumpai papasakosiu apie garo izoliacinės plėvelės. Yra prekybos centruose prekiaujama va tokiom plėvelėm. Jis irgi yra garo ir jinai yra su aliuminiu. Tipo turėtų dar atspindėti šilumą. Visi žinom, kad aliuminio folija, pavyzdžiui, vištieną kaip kepam, kai sulankstote, tai tas folija ir lieka susilankščiusi. Ir paimkime štai čia taivę plėvelę su aliuminiu, mes ją paimkime ir perlenkim. Matot, liko susilenkusi. Dabar paimkim šitą plėvelę ir perlenkim. Jis vėl atsitėsi. Tai kiek čia yra to aliuminio? Tai jeigu jau renkatės gerą, norit tikrai geros garo izoliacinės plėvelės su aliuminiu, tai rekomenduoju, nu, pasidomėti. Aš jau čia taip biškį tai reklamuoju. Bet e-shop'e yra štai ši plėvelė ir jinai neveltų, jinai yra brangesnė net už difuzinę plėvelę. Jinai ne tik, kad atspindi šilumą, bet ir visiškai nepraleidžia garo, nes yra aliuminis. Gerai. Dabar aš klausimą. Matau, Miron, jeigu atsiųstume stogo brėžinius, ar galėtumėt sudaryti sąmatą? Kiek mums kainuotų stogas su darbu? Taip, galite atsiųsti. Galiu padaryti sąmatą, bet sąmatos prieš padarydamas sąmatą, aš jums atsiųsiu visas kainas, pagal ką skaičiuosiu, ir sąskaitę išankstiniam apmokėjimui 50 eurų užstatui. Užstatui už sąmatos sudarymą, nes gaunu labai daug užklausimų su sąmatos sudarymu, aš nenoriu pasirodyti pasikėlęs, bet tiesiog nesuspėjau ir turiu atsirinkti jau tikrai tos žmonės, kas iš manęs pirks stogus. Tai va taip paimu 50 eurų užstatą, paskui, kad žmogus negalvotų, jog ten va paimiau 50 eurų ir dabar va galiu paišyti kainas, kokias noriu. Tai aš atsiunčiu iš karto visas kainas, pagal kurias skaičiuosiu ir taip pat... Ir ką aš dar padarau? Ir paskui tą 50 eurų išminusuoju iš stogo dangos viso užsakymo. Taip, taip. Kas geriau, šiferis ar skarda? Labai dažnas, populiarus klausimas. Vienareikšmiško atsakymo nėra. Vienareikšmiško atsakymo nėra. Taip, manau, kad finansiškai rezultatas imant stogą gausis labai panaši kaina. Šiferis blunka greičiau negu skarda. Šiferio priedus, tikrus priedus, geriau rekomenduoju dėti iš tos pačios šiferinės medžiagos, nes jisai kaip pablunka greičiau, tai o skarda lieka visi apskardinimai tokie patys, gaunasi, kad nu, matosi tokie labai skirtumai. Pradžiai, kol naujo šiferis, jisai būna labai gražus, labai taip net blizga. Tai va tokie reikia niuansai. Jeigu jūs pasirinksite visus priedus šiferio iš tos pačios medžiagos, tai to skirtumo jūs nepastebėsite. Kas dar? Šiferis yra gerai, kai renovuojamas namas ir nėra laiko pamatuot. Atsivežėt paletę, pasidėjot šiferio, montuojat, pritruko ir davažiavot vieną lapą ir nusipirkot ir užsidengėt. Su skarda sudėtingiau. Jau reikia išsimatuoti tiksliai. Kas dar su skarda ir šiferis? Kokie dar skirtumai? Ai, skarda barška. Taip, barška. Ir reikia sudėti 35 cm vatos ir jūs negirdėsit. Aš pas save 35 turiu, nieko negirdžiu. Čia buvo per taliūtį, tai girdėjau. Bet jau čia, kai davė vakar ar už vakar, kai čia varė per visi laukai, man buvo, kaip sakant, net nesimatė. Tai va toks niuansas, kas dar, ką dar norėjau pasakyti apie skardą šiferis. Kokie pliusai, minusai.
O finansiškai galbūt net skarda ir pigiau šiek tiek gausius, nes jeigu šiferį skaičiuosite su visais priedais, tie tai kainuoja brangiai. Nes ir jų montavimas kainuos brangiai, to grindys paims brangiau. Tai rezultate gausis šiferis turbūt brangiau. Gerai, dabar aš prieisiu prie žinučių. Ai, apie antiseptikus. Atsakiau. Mindaugas sulaukė komentaro. Ai, va. Šią savaitę priminė man. Šią savaitę gavau užklausimą, ką aš manau apie putplasčio montavimą į stogo konstrukciją. Yra brėžiniai, Kauno Šilas ten yra pateikęs internetiniam savo puslapyje, kad galima tarp gegnių dėti putplastį. Šnekėjausi su Vaidu, klausiau, ką jisai mano apie tą putplastį. Kažkaip nieks nededa, jo aš taip nesu matęs. Aš iš pradžių galvau, kad čia iš viso net negalima, nes mano supratimu, kai medis čiučiut juda, ten įstatai tą putplastį užpurški. Parašykit, ką jūs manote apie tai. Tai gali atsirasti mikroįtrukimo, nu nebent su gerom putom purkšt ir panašiai. Bet iš tikrųjų yra problema ta, kad labai brangus montavimas. Nes putplastis, sako, reikia išsipjauti tiksliai, tikslių tų matmenų ir įmontuoti tarptų gegnių. Nu, jeigu daugiau ten kažkokių strižų detalių, tai, žodžiu, ten tas montavimas gali būti labai brangus, bet jeigu daraisi pats sau, kaip man patarė, sako, visai nieko. Bet aš šitai žiūriu labai skeptiškai. Mano manimu, kad stoge turėtų būti minkšta vata, nu, sąlyginai minkšta vata iki tam tikro lygio, kad jinai užspaustų kraštus ir jeigu medis pajudėtų šiek tiek tos gegnės, tai jinai pajudėtų kartu su jomis ir užspaustų tos visus plyšiukus. Tai toks mano būtų atsakymas. Vienareikšmiško atsakymo iš tikrųjų nėra. Teoriškai putplastį pagal visus popierius galima montuoti tarp gegnių. Bet bus sudėtingiau sumontuoti, nes kiekvieną reikės, kaip sakant, gabalą išpjauti ir įstatyti tarp tų gegnių. Tai man įdomu, stogdengiai, ką mano stogdengiai apie putplasčio montavimą tarp gegnių. Ir jeigu dar, vat, jeigu stogdengiai esate, kviečiu stogdengių grupę, pasijungti ten mes bendraujame, susirašinėjame grinai apie stogo darbus, apie savo objektus, apie statybinės medžiagas, bet tik tai stogdengiai. Facebook yra uždara stogdengių grupė. Tai vat toksai būtų mano komentaras, Mindaugai. Daugiau aš nelabai ką galiu pasakyti. Teoriškai galima sumontuoti. Bet aš žiūriu tai skeptiškai. Ai, šią savaitę klausė labai audrus įdomu, kokio dydžio daryti pakalimą. Nu tai mano atsakymas labai paprastas. Nu, pakalimas tai ta vieta, kai kiek iškišti stogą už sienos. Tai mano atsakymas būna pagal skonio reikalas. 40, 60, 40 šiaip tai yra, nėra iš tikrųjų jokio tokio skaičiaus, kad vat tiek yra per mažai. Manau, man estetiškai gražu, kai būna kokie 60 cm iškištas stogas nuo sienas. Bet vat gerai, kad užduoda tokius klausimus, tai pats taip biškutį pergalvoji. Kiek skarda turi būti iškišta į apačią? Albertai, apie ką reiškia į apačią? Tai turbūt pakalimas. Apie ką tik ir atsakiau. Och, tu savo tas mano laidas, čia kaip negražiai. Žiūrėk. O, gerai. Žodžiu, skarda, tai turbūt čia turbūt patikslinkit, ką reiškia skarda į apačią. Ar lietskardė jūs turite omeny, ar stogo konstrukcija? Laura parašė. Ačiū, Laura, malonu. Žodžiu, taip. Šito nesupratau klausimo. Jeigu mes turime apie pakalimą, tai kaip ir minėjau, skonio reikalas. 40-60 cm dabar namai iš viso daromi be pakalimo. Taip, ką manote apie ekovatą? Žinote įmonę juodasis garnys? Ne, juodasis garnys nežinau. Manau, kad visai nieko. Čia yra daug ekovatos gerbėjų ir gamintojų žiūri šitą laivą, aš pastebėjau. Ir jie paskui mane mokina,
Kaip aš kažką blogo pasakau apie Kovatą? Aš manau, kad jinai gerai perdangai. Bet aš bijočiau ją dėti į šlaitą arba į sieną. Nu, teoriškai ten yra produkcija galima ir šlaitui, ir sienai, bet man kažkaip tai baisoka būtų. Aš kalbu tai subjektyviai, galbūt aš klystu. Nesu daug analizavęs šitos produkcijos. Jeigu jūs esat Ekovatos gamintojas, kviečiu pas mane šalia atsisėsti, papasakosit, kaip yra iš tikrųjų. Bet perdangai tai tikrai geras dalykas. Kaip ten jinai, nu, paprasčiau negu tos rulonus tiesti per perdangą. Tai vat labai paviršutiniškas dėja mano atsakymas. Apie juodą garnį nieko nežinau. Kokia vata geriausia būtų dėti stogą? Kokia firma vatos patartų? Būtų gerai lapais, ne rulonais. Taip, geras klausimas, Karoli. Čia matau, eina klausimai. Trumpai, paspauskit patinka ir paspauskit dalintis. Labai prašau jūsų ties šitą transliaciją. Trečiadienį ištrauksiu laimėtoją, kažkam iš jūsų atiteks Tyvek piniginė ir Tyvek peiliukas, kuris yra visiškai saugus. Bet gali pjaustyti, parodau kaip. Ir čia dedasi standartiniai peiliukai. Tai meistrams čia bus taip ir į kišenę įsidėti ir labai, labai patogu. Gerai, čia aš jau pripjausčiau taip normaliai. Dabar apie vatą. Man patinka apie vatą šnekėti, nes nieko beveik nežinau. Ne, juokauju. Dabar aš pasakysiu taip, kokia vata geriausia? Nėra geriausios vatos. Visos jos geros, parokas, rokulas, knaufas, reikia žiūrėti pagal situaciją ir pagal varžą. Už tam tikrą sumą, kur jūs gaunate geriausią varžą. Į tą reikia ir žiūrėti. Jūs pasiimkite savo centimetrų storio, kiek jums reikia pridėti, pasiimkite pagal kietumą šlaitas ar perdanga ir pasižiūrėkite, kur sumokate, išsiveskite ne vatos kainą. O varžos arba šilumos perdavimo koeficientą iš kitos pusės. Ir pasirinkite tą produktą. Vienareikšmiško atsakymo, kuri vata geriausia nėra. Taip, kokia vata patarti. Nu tai va čia toks. Aš rinkausi savo knaufą, nes tuo metu knaufo buvo varža ir kaina geriausia. Aš už tą sumokėtą varžą gaunu, ne, už 1 eurą gaunu daugiausia varžos knaufo. Galbūt dabar ten kainodaras keičiasi ir tikrai galbūt bus rokvulas, galbūt bus parokas. Aišku, reikėtų lyginti panašius produktus. Būtų gera lapais, ne rulonais. Jeigu dedate į šlaitą, tai tada lapais. Vienareikšmiškas atsakymas. Rulonai yra skirti daugiau perdangoms. Vat, Valdas irgi sako su putplasčiu. Čia buvo klausimas, gegnės nekvėpuos ir medis gali pradėti pūti. Nu, čia panašiai, iš tikrųjų, valdai ir ta pati problema gali kilti ir su poliuretanu išpurškus. Aš bijau, kad taip irgi gali atsitikti, dėl to medis turėtų būti jau idealiai sausas. Tada aš manau, gal ir nebus tų problemų. Bet čia yra tam tikrų niuansų ir poliuretanas, ir putplastis neleidžia kvėpuoti, nors ten gal ir atvirų porų poliuretanas gal ir leistų kvėpuoti. Koks ten kvėpavimas, aš neįsivaizduoju per tą poliuretaną. Nu, bet čia vat tokie klausimai, kas man irgi nelabai patinka. Nieko nėra, atsakyk į klausimą. Gerai. O tavo klausimas buvo nieko nėra. Man atrodo. Ai, nesimato. Taip. Toliau žiūrim. Pakalimas turi būti ne mažiau 1 metro. Nuo tada pradeda gražėti. 1 metras pakalimas yra daug. Ir gražu. Sutinku, tikrai gražu, nes pas mane pakalimas 40 cm, gal 50 cm. Tai per liūtį variant langų konkrečiai. Aš galvoju, prabėgs kur nors neprabėgs. Tai šičia. Su to sutinku, metras gražu, bet jau reikia ir specialios konstrukcijos, kad tą stogą laikytų. Čia jau architekto darbas tokį padaryti gražų stogą. Bet metras gražu. Ir aišku, dar kita problema, kad nebūtų visą laiką langai šešėlyje. Čia reikia pasverti daug dalykų.
Čia ko gero užašarinės. Ai. Užašarinės, užlietskardės. 4 cm. Jeigu čerpinis profilis. Palauk, aš kažkokį klausimą praleidau. Kokią skardą naudojate? Ai, Vaidas klausia. Vaidas, jo, šitą. Vaidui įmesiu nuorodą. Reikia man pasireklamuoti, kokią skardą. Čia yra ir kainos, ir visi aprašymai Vaidai. Atsiprašau, kad iš karto neatsakiau. Čia būna taip toks veiksmas tiek daug, kad būna net išsimušum. Ir kai kurios praleidžiu klausimus. Jeigu praleidžiu jūsų klausimą, rašykit man asmeninę žinutę į stogo dangą. Pasižiūriu, ar kas nors ką nors parašė. Neparašė. Reiškia, nieko svarbaus nėra. Ir tada aš jums atrašysiu asmeniškai arba atskambinsiu. Žodžiu, atsakysiu. Kokia skarda? Ar vokiška skarda profiliuojama Latvijoje? Čerpinis trapecinis klasikas čerpė kainuoja 6,4 euro už kvadratą. Su PVM. Gerai. Kokia vata geriausia su putplasčiu? Taip. Toliau žiūrim. Kokios čerpės geriausios? Kokios čerpės geriausios? Labai geras toks slidus klausimas. Gerai. Kokios geriausios čerpės? Kaip čia atsakyti? Manau, kad geriausios čerpės yra Monier. Bet ar kitos blogesnės? Blemba, susivarčiau. Susivarčiau. Kažką norėjau protingo pasakyti ir gavosi kažkaip tai nei šis, nei tas. Nėra vieno tokio produkto, geriausias produktas, ypatingai su čerpiam. Aš galbūt pasakyčiau, ne gal firmos pavadinimą, bet galbūt produktą. Tai pavyzdžiui, molinės, glazūruotos, čerpės, tai tikrai manau, kad yra geriausios. Tai vat, beje, ir čerpiam aš pradėjau prekiauti, įmesiu nuorodą, tuoj, įmesiu nuorodą iš Lenkijos, pradedu vežtis, nes aš su Monieru nesukonkuruoju. Roben čerpės, tuoj, va. Geros tos Monier čerpės, bet jos, oi, čia didžiosios raidės jungtos. Bet jos žiauriai brangios ir analogiški produktai yra ženkliai pigesni. Tai va toks mano būtų atsakymas. Taip, kada laimėsim gintarę? Paspauskit patinka dalintis, nu tikrai yra šansų laimėti. Kiekvienas laivas, kiekvienas tikrai yra šansų laimėti, aš net nežinau. Net nežinau, kaip čia jūs pasimečiau. Laimis. Labas, planuojame apšildyti mobilų namuką. Pervežta iš Anglijos. Ar esi susidūręs? Išmatavimai 12 metrų ilgio, 3,5 metrų pločio. Ką patartum? Dėkui. Poliuretanas. Įdomu, ką jūs ten planuojate tam namukė daryti, ar žinai, ten pagyventi vasarai, ar gyventi ir žiemą. Aš matau du dalykus. Poliuretanas, nes ten nėra vietos, turbūt nebus daug vietos sudėti vatai, išpurškus. Ir kitas dalykas, arba atspindinti izoliaciją, aluterm quattro. Aš nubiškuti su ja nelabai esu patenkintas. Bet jeigu tai yra tas namukas tik tai kokiai vasarai, tai ir ten rudeniui, žiemą per šalčius negyvensit. Aluterm quattro. Įveskite į Google atspindinti izoliaciją. Aš anksčiau ją prekiavau ir savo perdangą susimontavau, bet man jos per mažai. Dėl to papildomai dėjau batos, nes buvo šalta. Ir dabar va, kur pavyzdžiui garaže, jinai sudėta, nėra vatos. Tai dabar įėjus į garažą, tai ten kaip laukia būna 30 laipsnių, kai laukia 30 laipsnių, tai ir garaže 30 laipsnių. Tai jinai tokia, nežinau, geriau būtų turbūt poliuretano išpurkšti.
Labas, Artūrai, senai matėmės. Reikės kada užlėkti pas tave papietauti. Taip, Albertas rašo, pati skarda turi išlysti ir baigtis su lašalinė, kuri įleista į lataką. Nu, čerpinis, kalbant apie čerpinį profilį, klasikinį profilį, klasikinis profilis tai išlenda 3 cm. Papaišysiu. Žiūrėkit, apie skardos išlindimą. Nu, įsivaizduokit, kad va čia va šitas yra, čia yra skardinė stogo danga, čia aš paišiau kaip šiferį. Tai va šita va vieta pas čerpę yra 5 cm. Taip jau darosi. 5 cm pas klasikinę stogo dangą 3 cm, nes šitoj va vietoj papaišau lietskardė būna va tokia teisinga lietskardė. Ir čia klasikas užsispaudžia. Tai čia būna šita va vieta, va taip papaišysiu, 3 cm. Čia aš dabar neproporcionaliai tą lataką nupaišiau. Tai trapecija galėtų užsibaigti ir ties šitą vietą. Aišku, aš čia nenupaišiau lietskardės šitoj va vietoj. Trapecija gali būti ir ten biškutį išlindus. Manau, jokios taisyklės tokios baisios čia nėra su trapecija. Tai ką mes čia turim? Trapecija, čerpė ir klasikas. Toks atsakymas. Taip, žiūrim toliau, ką rašote. Labai faina, kad rašote. Iš tikrųjų, labai faina, kad žiūrite. Ir aš labai džiaugiuosi, kai matau jūsų komentarus, nes man būna didžiausia baimė prieš laivą, tai avdruk aš niekam neįdomus. Ir galvoju, ką reikės šnekėti, jeigu bus kokie 2-3 žmonės žiūrės. Bet va, 139 žmonės, labai ačiū jums, kad jūs žiūrit. Paspauskit, prašau, patinka ir dalintis prie šitos. Galbūt jūsų draugams bus įdomu ir dar prizą gausite trečiadienį. Galbūt gausite. Taip. Žiūrim, pati skarda, taip. Va, Valentas rašo, jei teisingai supratau, tai turėtų būti prakišta už kaktinės lentos 2 cm. Kaktinės lentos 2 cm. Nu, apie skardą tai aš jau atsakiau. Apie 2 cm nežinau, čia ką turime omeny. Kiek vienas lietvamzdis aptarnauja stogo kvadratų, Mindaugas klausė. 87 skersmens, nu, 90 skersmens lietvamzdis, aš visą laiką skaičiuoju 60-70 kvadratų ploto stogui surinkti. Taip, jie rašo, jeigu ten, pavyzdžiui, būna 10 metrų latakas ir per vidurį vamzdis, tai jis gali surinkti dvigubai daugiau. Bet taip nieks nedaro, iš tikrųjų vis tiek visą laiką lietvamzdžiai būna kraštuose. Negražu taip vidury sienos. Tai 60-70 kvadratų į vieną skylę reikia skaičiuoti. Labai faini klausimai, iš tikrųjų labai geri klausimai. Kuris šiferis geriau, lietuviškas Ethernet ar lenkiškas Cambridge? Lenkiškas. Nu, gal Eterneto gamintojai ateikit, jūs man įrodykit, pasikvieskit mane. Aš noriu sužinoti daugiau apie tą lietuvišką šiferį, nes man ką papasakoja stogdengiai, jisai papasakoja tai, kad jisai blunka greičiau. Ne lietuviškas. Tai va tai man papasakoja. Aš šiferiu neprekiauju, tai man kaip ir vienodai ką sakyti. Tai va toksai mano atsakymas. Laura, atsipalaiduokit. Aš jau neturiu ką atsakyti. Linas, vatos yra dvi, Parok ir Knauf. O kodėl ne Rockwoolas? Rockwoolas irgi labai stipri firma, Linai. Aš sakyčiau trys. Ir dar Izoveris yra. Senai firma, nu, nieko blogo aš ir nesu girdėjęs apie Izoverį. Taip, namai lygių plokščių stogų. Kokia nuomonė? Na, namas turbūt lygių plokščių stogų. Gerai, atsakysiu šitą klausimą po trumpos pauzės. Vienai minutei atsijungiu.
Sveiki. Žodžiu, aš pamačiau čia vieną klausimą. Ir su Ramūno klausimą pamačiau ir man taip juokas suėmė. Gerai. Aš atsakysiu į tą apie plokščią stogą, bet Ramūno labai juokingas klausimas. Ar taiveko piniginė tuščia, ar su pinigais? Aš tokį pamačiau, jie pirmą galvojau, čia prezervatyvas įdėta. Aišku, čia yra aprašymas visą tai, bet kas kam galvoja? Šarūnas sako, čia tu pirmas, sako, kiti sako manį, kad čia pinigai įdėti. Aš kartu prezervatyvus. Gerai, atsiprašau. Tvarkoj, einu prie reikalo, prie rimtų klausimų. Gerai. Namai lygius plokščių stogų. Lukas klausia. Kokia nuomonė? Mano nuomonė, kad Lietuvos klimatui, tai yra mano subjektyvi nuomonė. Jis tikrai nėra galutinė ir jinai keičiama, kaip sakant. Bet mano nuomonė, kad Lietuvoje geriau yra šlaitiniai stogai. Aišku, dabar įrengti plokščią stogą tikrai kokybiškai galima. Jisai nebus pigesnis už šlaitinį stogą, nes parapetai, kokybiškos medžiagos, kokybiškas sandarinimas visų mazgų tikrai išbrangins tą konstrukciją ir rezultate jūs turėsite gana brangų stogą, bet tai nereiškia, kad jis yra blogas. O atsakiau tai taip, kad ir nieko neaišku. Mano nuomonė, kad geriau, aš tai savo daryčiau išlaitinį stogą. Bet jeigu aplinkui visi namai yra plokščiais stogais, nu jisai nesiderins. Reikia žiūrėti bendrai architektūrą viso to kaip čia, kvartalo. Ir žiūrėkit pagal esamą situaciją, jeigu aplinkui visi šlaitiniai, tai geriau darykit šlaitiniai, kad nebūtų toksai kičas. Jeigu visi aplinkui plokščiais, tai darykite plokščią stogą, nes tada, gražiau atrodys. Nes kai būna, važiuoja per kokius ringaudus, visi šlaitiniai vienas, pist, plokščias stogas. Ir iš karto pasižiūriu, kas čia per išsišokėlis, galvoju taip. Tai vat, galima padaryti plokščią stogą kokybiškai, jisai bus brangiau negu skardinis šlaitinis stogas, kainuos panašiai kaip molinių čerpių geras stogas. Tai va, toks mano kaip ir atsakymas. Taivek, kodėl Brasta atstovauja? Ne Brasta, mano Taivek yra atstovai šitų tiesioginių transliacijų. Atstovai, rėmėjai. Ir iš tikrųjų, jie man suteikė labai daug praktinių ir teorinių žinių, ko aš iki šiol nežinojau. Mane jie apmokina apie stogų sandarumus, apie garo visus niuansus. Ir aš iš manęs galite įsigyti ir trisluoksnę plėvelę, taip pat galite įsigyti ir Taivek plėvelę. Ir Taivek mane mokina, iš tikrųjų suteikė daug labai žinių, taip pat ir mane remia. Tai yra nepaslaptis, šiaip su ženkliuku nerodau. Jeigu jūs norite tapti mano transliacijos rėmėjais, norit, kad aš būčiau jūsų ambasadorius, jeigu jūs esat kažkoks, įmonė, kuri kažkokias stogus daro, latakus ir panašiai, tai kviečiu man parašyti asmeniškai, susitarsime. Tai vat taip tiesiai šviesiai jums ir sakau. Aišku, Brasta yra vienintelis atstovas, kuris ten didmenininkas, čia taip jau jisai ir yra, viskas tvarkoja, mes su Brasta labai gerai draugaujam. Ką čia dar ir pasakyti, liktai viską ir pasakiau. Šitą apie lietuvišką ir lenkišką jau atsakiau. Žiūrim toliau. Kuris šiferis geresnis ne, Faustas, stogas ar siena? Nesupratau klausimą. Klausimai, kai būna susiję su kitų konkurentų produkcija, man būna labai sudėtingi. Ką manai apie Gerard stogo dangą? Be ačiū už atsakymą dėl mobilaus namuko. Planuojame gyventi visus. Tada poliuretanas. Gerard stogo dangą nei blogo, nei gero. Mačiau parodoj, įdomi produkcija, kaip ir Ikopal dekra. Kiek jie ten kainuoja? Gerai kainuoja. Jie gaunasi tos dangos, skardinės dangos dengtos akmenukais, jos gaunasi brangiau negu betoninės geros čerpės.
Tai dabar klausimas, kodėl reikėtų dėtis skardą dengtą akmenukais, jeigu galima susidėti betoninės čerpės. Gerai. Tik tai tokiu atveju, jeigu nelaiko stogo konstrukcija. Daugiau kitur aš nematau logiško paaiškinimo, kodėl reikėtų dėtis šitas dangas. Planuojame gyventi visus metus. Taip, čia kaip eina. Labas Sabina, toliau labas, o tai kiek kainuoja tave plėvelė? Dariau, įmečiau tave e-shopą, tai ten yra labai įvairių daug tų plėvelių, bet pas mane yra tik tai premium klasės. Soft ir solid plėvelė aš neprekiauju, aš esu už premium klasės produktus. Nu, su tais pigiena tegul prekiauja senukai ir mitažai, tegul jie ir su to ir dirba. Mano yra kitas klientas, pas mane kitaip biškutį. Tai galiu dar kartelį mesti nuorodas. Ten labai daug yra ir lipnios juostos, ir kopijuoti. Visko ten labai daug. Net čia kaip paklaustumėt, kiek kainuoja Mercedes'as. Tai yra ir A-klasės, ir GL'as, ir ML'as. Tai čia labai daug visko. Gerai. Einu toliau. Ai, Linui atsakiau, remėjai. Nu, atstovas, remėjas. Čia atstovas ir remėjas, taip gaunasi. Tai jei sieki, tai ir siek. Aha, gerai. Aurimas. Vėjo izoliacinė plėvelė. Pasiteisina karkasiniam namui, nes kiek matęs retas, kuris deda ją. Vėjo izoliacinė plėvelė. Izoliacinė plėvelė. Jinai yra labai svarbi. Galbūt deda, gal yra dar vėjo izoliacinė vata, bet vėjo ir... Iš tikrųjų, tai ta vėjo izoliacinė plėvelė dabar jau deda trisluoksnę, deda netgi ima 150 mikronų, jie montuoja, bet deda žmonės ne vėjo izoliacinė plėvelė, bet difuzinė plėvelė. Jis dar kokybiškesnė yra, nes vėjo izoliacinė plėvelė, tai yra, jeigu kalbam apie tas ekonominės klasės, tai yra dvisluoksnė, be to trečio sluoksnio. O difuzinė tai yra trisluoksnė, tai viduje dar tas yra darbinis sluoksnis, kaip ten tas vadinasi, darbinis. Tas, kuris atlieka pagrindinį darbą, leidžia garui išeiti, neleidžia drėgmei patekti. Taigi, jinai vėjo izoliacinė plėvelė yra labai svarbu. Vienareikšmiškas atsakymas čia, o kodėl nededa, dar turbūt namus pardavimui. Gal difuzinę deda? Ne, net negaliu pakomentuoti. Robertas rašo, nebus karabų žmonėm. Robertai, šiandien tu pirmas, kuris taip gerai nepūsi. Bet man dalykai. Paskutinis toksai komentaras. Kokia Tyvek, va, Jonas klausė, kokia Tyvek plėvelė geriau tinka šlaitiniam stogui? Įmesiu nuorodą. Tyvek arba Pro, arba Supro. Šiaip tai Supro, tuoj. Ne, iš tikrųjų, ten galima įeiti. Čia juk nesenai įmečiau nuorodą. E-shopo. Įmečiau? Jo, įmečiau. Manau, kad minimum Tyvek Pro. Tyvek Supro yra, jos darbinis sluoksnis yra storesnis, jinai yra dar kokybiškesnė. Jeigu norite geriausio produkto, jeigu jūs važinėjate su geriausio mašiną, norit geriausio namo, tai tada Tyvek Supro. Jeigu galima viduriuko ieškote, tai Tyvek Pro. Taip, toks būtų ūkiškas, paprastas atsakymas. Kokiu šiferiu patartum dengt stogą, kokio gamintojo? Va čia man tai klausia šitą dažnai. Nu vat ir kaip pasikartosiu, tai turbūt lenkiškas. Nes aš girdėjau iš lietuvių stogdengių, kad šiferis lietuviškas greičiau nublunka. Gal čia taip man pasitaikė. Bet kažkodėl ir lenkiško kaina yra, sako stogdengiai, geresnė. Aš kaip šiferiu neprekiauju, tai tiksliai nežinau, kokios tos kainos, bet turbūt, kad rinkčiausi lenkišką. Kaip geriau dėti vėjo izoliacinę plėvelę, horizontaliai ar vertikaliai? O patikslinkit klausimą, Vitalijau. Ar ant stogo
ar į difuzinę, ar kalbate apie sienas, ar apie stogą. Ne, tai turbūt apie, jūs kalbate apie sieną. Iš tikrųjų, geriausia būtų, labai geras klausimas, iš tikrųjų, čia turbūt vėjo izoliacinė plėvelė dažniausiai montuojama į sienas. Geras klausimas. Beje, šiandien laivą planavau daryti valandą, mes jau, nes galvojau, ai, blogai jaučiuosi, visai gerai dabar su jumis jaučiuosi. Tai va. Vėjo izoliacinė plėvelė geriausia dėti yra arba vertikaliai, kad vėjas nepatektų po ją, kad būtų, bet tada gali išsimesti, arba horizontaliai suklijuojant ją. Nes cirkuliuojantis vėjas gali palysti po vėjo izoliacinę plėvelę ir išpūsti šilumą iš stogo. Čia kalbam apie gerus variantus. Šiaip tai, kiek aš matęs statybų, čia yra idealus variantas, kažką tik papasakojau, bet kiek aš matęs statybų, tai vėjo izoliacinės plėvelės būna tiesiog horizontaliai užleidžiamos viena ant kitos. Vat taip dėja, taip ir būna. Vilius, į mano klausimą neatsakyj. Kolegos, labai svarbus momentas. Facebookas neparodo visų jūsų man komentarų. Ir jūs ekrane matote tą patį, ką matau ir aš. Jeigu neparodė jūsų komentaro, atsiųskite, padarykit copy paste į stogo danga žinutės. Į stogo danga, iš kur aš transliuoju. Iš kur transliuoju šitą live tiesioginę transliaciją. Apie laikrodį komentarų nebus. Sorry. Neatsimenu, prieš du metus pirkau jau. Tai vat. Susimėčiau, su laikrodžiu susimėčiau. Galvoju, ką čia sakyti. Susimėčiau. Gerai. Tai vat, dabar aš nematau klausimo Viliaus. Pabandysiu paskrolinti, galbūt netyčia jį praleidau. Vilius. Nu, man nerodo. Nerodo. Gerai, tada... Lukai, firma Edox. Pasigūglink, dabar aš nežinau, kokios tos kainos. Prieš du metus pirkau. Taip, į mano klausimą. Viliaus, pasižiūrim, Viliau, ar gal atsiuntėt man žinutę. O, Tautvidas parašė. Ai, va, parašo, man stogdengiai. Nu, dėl objektų, sako. Gal galiu kažką pasiūlyti, gal kažkokių objektų. Dažnai, nu, parašot žmonės grįžtantis iš užsienio. Daugiau žinučių čia nematau. Jeigu jūs grįžtate iš, kaip sakant, iš užsienio, norite dirbti Lietuvoje, kviečiu ir norit, kad aš jūs parekomenduočiau, nu, man kažkaip reikėtų vis tiek pamatyti jūsų objektus, pamatyti, kaip ką padarėt, man baisu biškutį taip iš karto siūlyti. Norėčiau susipažinti su jumis artimiau, kaip sakant, o pradžiai aš kviečiu, jeigu jūs esate stogdengis, pasijungti stogdengių grupę, atsiųsit savo objekto nuotraukas ir pamatyti, kaip sakant, nes kitaip į tą grupę stogdengių nepateksite. Ir tada su stogdengiais pabendravę irgi gal kažkokių minčių kils, bet šiaip tai norisi susipažinti su žmogumi asmeniškai, pamatyti požiūrį, kaip jisai dirba, kaip jisai žiūri į darbą, į savo objektus ir tada, kad galėčiau jį rekomenduoti. Nes, nu, tikrai galiu parekomenduoti su malonu. Man negaila, atkato aš neprašau, iš tikrųjų. Už rekomendacijas aš atkato neprašau. Tik tai paskui prašau, nu, jeigu aš jau parekomendavau, tai sakau, tai nupirkit iš manęs bent jau stogą. tik tai vienas toks prašymas ir viskas. Vilius, kodėl antrame aukšte vasarą karšta? Todėl, kad bloga šilumos izoliacija. Aš pats esu gyvenęs palėpėje ir buvo ten 15 cm vatos, nors ir pas mane buvo šiferis, asbestinis šiferis, ir jisai šviesus buvo, ir tai prikaitindavo, kad aš mirdavau. Kai laukė 30, pas mus turbūt irgi 30 kambarį būdavo ir aš tiesiog tuo metu mirdavau naktį, nežinodavau, ką daryti ne per tos karščius. Taigi, reiškia, pas jumis blogai apšiltintas stogas. Per mažai vatos.
kai, pavyzdžiui, mes perdangą irgi, kai susidėjau tik tai Alutarm Quattro ir nesusidėjau vatos, nu atydavom į namus, nu dušnekas. Dušnekas. Susidėjau 3-5 cm vatos ir žinokit, vėsus, jaukus namas, šiltas namas, tikrai ne A-klasės mano namas, bet gyventi tikrai galima, ką žinau. Ir žodžiu, tikrai neprikaitina. 3-5 cm, manau, yra toks optimalus vatos storis. Jolanta rašo, neapsisprendžiam, kokią skardą rinktis. Patarkit. Jolanta, jeigu neapsisprendžiate, kokią skardą rinktis, tai rinkitės iš manęs. Įmesiu nuorodą. Ai, beje, parašiau knygą apie stogus. Čia jau senai, prieš 2 metus. Galbūt irgi padės pasirinkti. Jo, čia va ta nuoroda, šitam puslapį čia yra, viskas yra sudėta. Tai ten nemokama knyga, gausite 7 patarimus, paskui video, kai atsisiunčia tą knygą nemokamai, gausite 7 video patarimus, daugiau jokių laiškų negausit, jokios spamo nebus. Atsiprašau. Tai, Jolanta, rekomenduoju rinktis iš manęs, nes kodėl iš manęs reikia, klausia, kodėl aš, sako, aš tavęs jau geniau turėčiau pirkti stogą. Nors sakau, klausykit, kiekvieną sekmadienį darau laivą apie stogus, atsakinėjau, tiesioginiam transliacijui. YouTube'yje 500 video apie stogus. Ar aš galėčiau pardavinėti še ir paskui, ne, juk aš jeigu pardavinėčiau prastą produkciją, aš bijočiau daryti tiesioginės transliacijas ir su jumis bendrauti. Nes čia atsirastų pikti klientai, aš juos nespėčiau čia blokuoti ir jie tikrai internete pikto kliento neužblokuosi. Tai, va taip. Štai toks mano būna paprastas atsakymas. Nerijaus, geras klausimas. Matau, tiksliau, ilgas klausimas. Šlaito ilgis 16 metrų. Daug. 16 metrų šlaito ilgis yra žiauriai daug. Nuolydis 10%. Dabar klausimas, ar 10% ar 10 laipsnių. Nes jeigu 10%, tai jis yra labai plokščias. Beveik plokščias. Danga sujungta iš 2 dalių. Per tą 16 metrų užleista apie 3 cm mažai. Stogas leidžia per sujungimą. Danga skarda čerpės profilis. Oi, 3 cm yra per mažai. Turbūt 10 laipsnių. Visų pirma, yra dvi bėdos. Pirma bėda, čia 10% tai negali būti, turbūt yra 10 laipsnių. Pirma bėda, čerpinis profilis gali būti montuojamas nuo 14 laipsnių, nes jeigu yra žemesnis nuolydis, man gerklės skauda. Aš planavau šiandien daryti laivą valandai, bet aš nepykit, va čia įsimesiu šitą strepsilį. Gerai, atsakau, yra tokia kategoriškas sprendimas. Mesti lauk čerpinį profilį ir dėti trapecinį profilį, užleidžiant 40 cm. Kitas variantas pirkti papildomai čerpinį profilį iš tos pačios firmos, iš kur buvo pirkta stogo danga, nes kiekvienas čerpinis profilis yra šiek tiek kitoks ir jisai nesusijungs. Tokį patį čerpinį profilį. Reiškia, tą čerpinį profilį permetate per vieną čerpę per 3-5 cm, kad užsileistų daugiau. Ir tada papildomas čerpės sudedate ten, kur trūksta. Tai vat toks būtų pigus sprendimas 5 metams, nes gal 7 metams, nes problema bus toliau, kita per varžtus pradės leisti vandenį. Nes 10 laipsnių yra mažai. Atsiprašau, kad esu saldainių šnegu, bet man, žinokit, gerklės skauda. Nesitikėjau, kad taip ilgai ir taip smagiai, iš tikrųjų labai, labai džiaugiuosi. Buvo minčių nedaryti šiandien laivą, bet man patinka. Man patinka šitas darbas. Tomas rašo. Jei stogdengiai dėjo Red Strong plėvelę, ji gana stora, bet nesuklyjuojama buvo. Jie klojo horizontaliai. Ar būtina jie kažkaip iš vidaus siūlės sulipinti, nes bus ne stogas šiltinamas, o perdanga. Ką patartum? Oi, Tomai, nesukit galvos, viskas čia gerai. Tas klyjavimas, jeigu dar perdanga šildoma, tai pas mane irgi tas, pas mane antikondensacinė plėvelė irgi užleista. Aš tai taip griežtai nežiūriu į tos suklyjavimus. Nu, suklyjavimas yra gerai, bet aš manau,
čia yra mano subjektyvi nuomonė, kur aš galiu klysti. Suklyjavimas prisideda prie... Nesakysiu. Nes yra tyrimai, kur aišku gali mane suvartyti. Žodžiu, aš žiūriu šiek tiek liberaliau į tuos suklyjavimus difuzinės plėvelės. Šiek tiek liberaliau. Dabar, o kad pas jumis nesuklyjuota, tikrai nieko tokio, nes perdanga yra vienas momentas, šlaitas yra visai kas kita. Tai viskas čia, viskas yra tvarkoje. Nerijus rašo plokščias. Pamiršau, apie ką čia? Su Tomu viskas gerai. Nerijus, dangas skarda... Ai. Plokščias stogas. Tai Nerijų kaip ir atsakiau. Dasipirkt reikia čerpių. Nu, 5-7 metams. Paskui reikės patikrinti varžtus, ar jie neleidžia. Aivarai. O, tvarkai akvariumus. Apie Aivarą papasakosiu. Labai trumpai. Yra Facebook'e toksai puslapis. Akvariumas ligoninės vaikams. Ten aš pradėjau visą tai tą veiklą daryti. Mes prižiūrime akvariumus, 3 akvariumus. Ir... kurie yra vaikus ligoninės skyriuose. Ir Aivaras apsiėmė tos akvariumus tvarkyti kiekvieną savaitę. Aš juos tvarkydavau kas mėnesį, bet, nu, kas mėnesį tvarkyti akvariumus, ten dar to labiau ligoninėje, tai jie labai baisiai atrodydavo jau po 3 savaičių. Tai Aivaras juos tvarko kas savaitę, kas 2, jisai labai maladės žmogus, tikrai jisai daug savo laiko paskiria tiems akvariumams. Kviečiu palaikinti puslapį, akvariumas ligoniukams. Tuo įmesiu jums nuorodą, man čia kol užsikraus. Ir ką aš noriu pasakyti, va tą ir norėjau pasakyti. Jis dabar turbūt tvarko šią akimirką, aš darau laivą, o Aivaras tvarko akvariumus. Ačiū to Aivarai. Dėka jo, tie akvariumai tokie labai gražus tapo. Gerai, nukreipau. Tai čia toksai buvo lyrinis nukreipimas. Toliau, ar skardiniai stogo dangai reikia platesnio ventiliacinio oro tarpo negu šiferiui? Taip, nuolydis mažas, 15-11 laipsnių, nes dvišlaitis. 5 cm reikia. Šiferiui užtektų ir 2,5, nes tas šiferis beveik nesikondensuoja. 15-11 laipsnių tai yra jau gana jau žemas nuolydis, ar ne 7 netgi. 5 užtektų. 5, bet ne mažiau. O 2,5. Gerai, bičiuliai. Klausimai baigėsi. Aš ir pats jaučiuosi su biškį su skaudančia gerklė. Dabar pasižiūriu, ar yra klausimų. Kažką dar norėjau, kol užsikrausiu. Klasikiniai banguojasi. Ai, buvo šią savaitę daug klausimų dėl klasiko. Banguojasi, sako. Ką daryt, banguojasi klasikas. Žinokit, susitaikykit. Jeigu jūs dedate klasikinę stogo dangą, jinai banguosis. Ir, nu, žmonės sako, susiduriu su tokiu momentu. Nu, mes žinojome, kad banguosis, bet nemanėm, kad tiek daug banguosis. Labai su klasiku yra subjektyvus požiūris. Tas kiek gali banguotis. Įėjus į brangių stogo dangų, ten raicinkas, pažiūrėkit į varinius bažnyčių stogus, jie yra susibangavę. Ir vieną kartą, nes mes patys važiuojam kaip fotografuot stogų, dabar jau senai bevažiavau, ir kai važiuodavom klasikinius, mes fotografuodavom iš tokių kampų, kad kuo mažiau matytųsi to bangų, nes, nu, negražu. Nu, toks klasiko jau yra niuansas, kad jau jisai banguojasi. Tai va tokie, su tokia susidūriu, ačiū Tomai, su tokia susidūriu šią savaitę, tokia ar stipresnė nuomonė, kalbant apie stogus. Kviečiu jūsų paspauskite, dalintis prie šios tiesioginės transliacijos. Labai nuoširdžiai jūsų prašau, kažkam tai iš jūsų padova... Eik, tu savo nukrito. Palauk. Kažkam iš jūsų padovanosiu šitą saugų peiliuką, Tyvek piniginę, be pinigų. Čia jau reikės patiems susidirbt ir įsidėt. Peiliukas pjausto taip pat. Ir jisai yra visiškai saugus.
O čia dedasi standartiniai tie peiliukai, kaip ir visus tos. Ai, čia dabar neardysiu. Žodžiu, Tyvek produkcija. Kažkam iš jūsų padovanosiu trečiąjį. Labai nuoširdžiai prašau jūsų paspauskite patinka ir dalintis. Atsiprašau, kad aš su saldainiu tiesiog jisai numalšina gerklės skausmą. O man labai svarbu atsakyti jūsų klausimus. Ir ką, liktai turbūt gal ir baigiam. Šiandien klausimų nematau. Buvo labai faina su jumis pabendraut. Labai džiaugiuosi. Kartojuosi, žiūriu. Ir sekantį sekmadienį, 21 valandą, vėl darysiu tiesioginę transliaciją. Vėl su jumis šnekėsiu. Tikiuosi, jau būsiu visiškai sveikas, gyvas. Ir vėl būsiu eteryje. Ir aš jūsų lauksiu komentarų ir klausimų. Ate.